jis ir viena Sigitui, Sigutai, bitelį. Jis pirmitinis. Einam. Putelei. Technology guru. Okay, ir ten čia man užsėti į atlėkštės? Jo. Čia. Ir ten kur šitas manai padėti? Well, I guess gal va čia. Ar čia būtų ne? Yeah. Jo, kad nami pasau kalbėti. O kai tavo microwave veikia? O, ten tik tai. Gerai atrodo. To do something interesting. Čia tikras krienas. Oh, yeah. Jo, jeigu kas vilyje, žiūrėk, ką atnešiau. Horse radish. Jeigu norės turėti adventure in krienų darymas, atnešiau. That's where the juicer. Where you put it in the juicer. Obolinis. Tai tu žinai, who's the technology guru iš Vašingtono, bet tai ką tau? Matai, aš to jau pasirašiau. Žalias. Yeah.